Labą dieną. Sveiki. Tai jau pradeda rinkti parašus interpeliacijai būtent ministrui Narkevičiui. Kaip Jūs manot, ar pavyks surinkti parašus, ar iš viso ta interpeliacija vyks? Na, aš nebejoju, kad parašus surinkti pavyks, o ar interpeliacija įvyks jau Seimo salėje, čia priklausys ir nuo valdančiųjų, ar jie vis dėlto linkę bus pripažinti, jog klaidų yra visa virtinė, ar toliau, na, sakys, kad čia viskas gerai, čia viskas. O tai tarkim, kaip jaučiasi, nes ministras taigi sako, kad esą visgi tai neigia tas visus tos dalykus. Na, mane iš tikrųjų ir stebina, kaip galima viena klaida seka paskui kitą ir kaip galima visiškai nepripažinti, kad tų klaidų yra, visiškai nematyti nieko tame blogo ir net ir durninti, jeigu galima tai pasakyti, visuomenę ir žiniasklaidą neatsakant jiems į klausimus. Tai mes oficialiai naudojamės parlamento procedūra interpeliacijos, teikiame klausimus ministrui ir viešai jis juos turės atsakyti. O tai dabar, kas jums labiausiai kliūna? Ar tarkim Lietuvos pašto atleista valdyba, ar ten tarkim tie pietūs Abu Dabyje, ar aš nežinau, čia visa virtinė dar ten yra reikalų, tai kas labiausiai jums? Na tai yra visas tas bendras paveikslas. Visų pirma, daugiausiai iš profesionalų buvo sudaryta Lietuvos pašto valdyba, ministras pradėjo darbą, jisai ją atšaukė, paskirti daugiausiai iš susiekimo ministerijos valdybos nariai. Galbūt tai yra įmonės politizavimas. Kiek dar bus tokių įmonių, kuriuose ministras panašiai pasielgs. Kita irgi labai svarbi tema yra vis dėlto, o kaip yra asfaltuojami, prižiūrimi keliai. Štai, premjerui prie namų kelias yra išasfaltuotas, Trakų rajone, kur gyvena pats Narkevičius, keliai tvarkomi, Vilniaus rajone, kur valdo Lenkų rinkimų akcija irgi. Lietuvoje yra daugybė kitų kelių, kuriuos reikia tvarkyti, kodėl būtent yra ten prioritetai. Na ir be abejo yra visa virtinė jau to tokio piknaudžiavimo. Tai ir tie nemokami pietus vakarienės už pavaldžių įmonių lėšas, piknaudžiavimas Seimo nario privilegija Seimo viešbutyje, galimai net brakonieriavimas, na, iš tikrųjų net jau ir nebesuskaičiuojame tų dalykų, tai bendra tiesiog sistema ir yra labai rimtų klausimų. Va tai tarkim, kiti žmonės galėtų sakyti, na gerai, ten su tuo viešbučiu taip išėjo, kad na, jis pasimė, ten jo dukra gyveno, dabar kilo problema, jis atsisakė. Dėl pietų irgi, na, nuėjo pietaut, va čia kažkas kilo, susimokėjo, tai gal čia nėra tai baisu? Na, aš manau, kad yra pakankamai baisu ir mane iš tiesą sakant netgi stebina, kaip su skaidrumo vėliava į valdančiuosius atėjo valstiečiai. Premjeras, net ir prezidentas, na, iš tikrųjų nepasako ryštingai, kad viskas užtenka. Užtenka tų nomenklatūrinių tradicijų, jos turi pasibaigti ir konkrečiai šitas ministras turi pasitraukti. Tai va, tai tarkim, būtent, va, kaip vertint, kad ir premjero Skvernelio pozicija, nes ką jisai sako, kad esą, na taip, jisai neseniai dar eina tas pareigas, čia klaidų yra, bet tai čia gal viskas nieko tokio, dar kol kas net leidžiu. Kaip jūs žiūrite į tą premjero poziciją? Na tai aš iš tikrųjų noriu pasakyti, kad tas kešėjimas rankomis jau truputį ir nusibodo. Tai jeigu premjeras, prezidentas, valdantieji ar Lenkų rinkimų akcija, kuri yra, kaip girdėjome, skaidriausia partija Lietuvoje iš Tomaševskio, ar ne, jeigu nei vieni, nei kiti nieko nesako, tai gali pasakyti Seimas ir Seime yra pakankamai dar sveiko proto, kad, na, inicijuotume interpeliaciją. Bet vienaip ar kitaip, kaip vertint, tarkim, kad ir prezidento pozicija, nes jis, tarkim, prieš gerą savaitę sakė, kaip ten, kad esą, nagi, ten yra nusižengimų, bet tikiuosi, kad jis susitvarkys, ką prisidirbęs, ten duodu kelias savaites, o jeigu ne, jau tada mes su premjeru sėsim ir kažką tai darysim. Tai kiek laiko galima duoti tam sutvarkyti ir kaip galima įsivaizduoti, kaip tą galima sutvarkyti? Na, iš tikrųjų, prezidentas davė ministrui laiko susitvarkyti, bet viskas, kas vyko nuo to laiko, kai jis jam davė to laiko, buvo tik dar naujos klaidos ir jų neigimas, nenoras pripažinti, prisimti atsakomybės. Tai gal jau tas laikas ir pasibaigė, sakyčiau. Bet tai šiandieną kalbintas prezidentas irgi jokio ten griežtumo nerodo. Tai tik tai irgi galima sakyti dar vieną kartą skėsteli rankom. Tai ar galima sakyti, kad ir mūsų prezidentas kažkokiu tai neturi, aš nežinau, tvirtos rankos ir nesugeba pasakyti tvirto žodžio? Na, man yra sunku pakomentuoti, ką tiksliai masto prezidentas. Aš galiu pasakyti, kad kol visos šitos valdžios grandys tyli, mes Seime pabandysim tai išsiaiškinti. Dėkui Jums už pokalbį. Dėkui.